Dabar tada pereikime prie kito darbo atvarkės klausimo, tai yra priklausomybės lygų susijusių programų, priemonių, laisvės atėmimo vietose pristatymas, koks planas, kas įgyvendinta, kas jau buvo pernai pasitvirtinta ir kaip sekasi įgyvendinti, tai čia ir naloksonas, ir pakaitinė terapija ir daug kitų dalykų, tai labai kviečiu tuomet kalėjimų departamentą, ar yra atstovai, matau, yra direktorius. Man pažymėta buvo, kad pristatymą turi Mindaugas Karpuška. Tai kas iš kalėjimų departamento, ar direktorius, ar prašom, pasisakykit ir tada lauksim pristatymą. Labą dieną, gerbimo pirmininkė, komisijos nariai ir visi dalyvaujantis. Tai iš tiesų esame visa komanda, nors gal aš pasijungęs atrodo atskirai, bet esame visi vienoje beveik vietoj. Turim nuotoliniu pasijungusi ir mūsų sveikatos priežiūros skyriaus vadovę. Tai iš tiesų pristatymą galim pradėti, turim parengę skaidres, o jau kiekvieną savo roliai turbūt iššoksim ir pasisakysim, jeigu galim. Prašom, pradėkit. Tai dėkojame dar kartelį Lietuvos Respublikos Seimo priklausomybių prevencijos komisijai už kvietimą ir už galimybę dalyvauti posėdyje, kuriame, kaip ir minėjo gerbiamas direktorius, kalėjimų departamentas pasidalins pagrindinėmis įžvalgomis apie pagalbos nuo psichoaktyviųjų medžiagų priklausomiems nuteistiesiems Lietuvos laisvės atėmimo vietų įstaigose organizavimo aspektus. Dažnai pabrėžiame ir dar kartą norėtųsi, pasitelkiant šią diskusinę, kaip sakoma, plotmę, pabrėžti, kad kiekvienas žmogus, nepaisant jo statuso, padėties ar kitų aplinkybių, turi teisę gauti pagalbą, kuri turėtų būti paremta kvalifikuotų paslaugų prieinamumo, pagarbo žmogaus teisėms ir individualizavimo principais. Toliau pereinant prie jau esamos situacijos pristatymo, aš dėkoju kolegijai Birutė, kuri gelbsti su pranešimo demonstravimu. Norėčiau trumpai rezumuoti situaciją, kuri yra pateikiama skaidrėje už 2021 metų gruodžio 31 dieną. Tą dieną mūsų įstaigose buvo virš 5000 asmenų, iš jų apie 600 suimtųjų. Ir kaip matote, statistinėje lentelėje yra parodyta, jog iš šių asmenų 375 asmenims buvo diagnozuoti psichikos ir elgesio sutrikimai, vartojant alkoholį pagal kodą F10. Ir 719 asmenų buvo diagnozuoti psichikos ir elgesio sutrikimai, vartojant narkotines ir psichotropines medžiagas pagal kodus F11, F19. Tai yra ta statistinė informacija, kaip ir buvo paminėta, pagal diagnozuotus atvejus. Turime asmenų, kuriems nėra, kaip sakoma, nustatyti atvejai, tačiau taip pat matome akivaizdus požymiai, jog jiems tikrai reikalinga irgi pagalba, organizuojant reabilitacijos ir pagalbos paslaugas dėl priklausomybės lygų gydymo. Pereinant prie kitos skaidrės, iš tiesų čia yra pateikiama tiesiog žiniai narkotinių ir psichotropinių medžiagų įvairovė, iš kurios išvelgiame tendenciją dėl piknaudžiavimo, tai yra vartojimo receptinių vaistų. Birute, ar galėtumėte dar mane papildyti dėl šios skaidruolės? Turbūt, kad ne, jūs, Renata, pasakėte viską, kad iš to skaidruoliai matome, kad ir receptiniai vaistai pas mus tampa gan populiariais vartojimais apsvaigimui ir panašiai, aišku, jie yra gaunami ne iš medicinos darbuotojų, gaunami kitais keliais. Tai čia tiesiog yra tas platus spektras, ką Renata ir paminėjo, kad įvairovė yra didelė. Dėkoju, Birutė. Pereinant prie kitų statistinių duomenų, tiesiog apie situaciją, kurią turėjome tiek 2021 metais, tiek šių metų pirmąjį ketvirtį, tai galima paminėti, kad
Pernai metais buvo tiesiog paimta virš 3 kg narkotinių ir psichotropinių medžiagų laisvės atėmimo vietų įstaigose. Šiemet turime virš 16 gramų. Praėjusiais metais buvo atlikta apie 4500 testų neblaivumui, apsvaigimui nuo psichiką veikiančių medžiagų patikrinti. Iš jų buvo teigiamų virš 1000. Galima pasidžiaugti, kad didžiąją dalimi turėjome ir neigiamų atvejų. Per šių metų pirmąjį ketvirtį buvo atliktų testų apie 1400, iš jų teigiamų apie 300. Paminėtina, kad mūsų klientai pasinaudoja įvairiomis, galima sakyti, kūrybiškumo principais paremtomis galimybėmis dėl, kaip sakoma, psichiką veikiančių medžiagų patekimo į laisvės atėmimo vietų įstaigą. Birutė, jeigu galėtumėte parodyti kitą skaidruolę, dėja labai gaila, bet netgi pasitelkiami, sakykime, vaikų piešti piešiniai, kurie būna sumirkomi neteisėtomis medžiagomis, tokiu būdu siekiant, kad tos medžiagos patektų laisvės atėmimo vietose esantiems asmenims. Tačiau tikrai dirbo tarnybos, dirbo pareigūnai ir tokie atvejai yra užkardomi. Kalbant apie laisvės atėmimo vietų įstaigose veikiančius reabilitacijos centrus, tokių centrų šiai dienai mes turime 4 laisvės atėmimo vietų įstaigose, tai yra Vilniuje, Panevėžyje, Pravieniškėse ir Marijampolėje. Statistinėje lentelėje jūs matote duomenis už 3 metų laikotarpį apie reabilitacijos centruose buvusių vietų skaičių. Mūsų tikslas be abejo, kad vietų skaičius būtų didėjantis ir tai būtų tokiu būdu būtų suteikiama galimybė gauti reabilitacijos paslaugas didesniam asmenų, tai yra mūsų klientų skaičiui. Taip pat pateikiami duomenys apie vieną iš pagrindinių programų, kuri būtent taikoma reabilitacijos centruose, tai yra priklausomų nuo psichoaktyviųjų medžiagų asmenų reabilitacijos programa. Dėl ilgo laikotarpio, nes jinai trunka, atsižvelgiant ir individualius atvejus apie metus, gali būti, kad, tarkim, rezultatas, jeigu žmogus pradeda programą 21 metais, jis pasimato tik kitais metais. Bet kokiu atveju iš statistinės medžiagos matosi mažėjantis iki praėjusių metų skaičiukai ir tą mažėjimo tendenciją galėjo lemti tokie aspektai kaip specialistų trūkumas, dirbančių tiesiogiai su priklausomybės lygomis sergančiais asmenimis. Tuo metu ir Alitaus pataisos namuose laikinai reabilitacijos centro veiklos sustabdymas dėl rekonstrukcijos darbų, taip pat pandeminis laikotarpis pakoregavo statistinę informaciją. Tenka pripažinti, kad susidurėme ir su dar viena problema, tai yra patalpų trūkumu. Nes iš esmės mūsų tikslas, kad ne tik tai veiktų reabilitacijos centrai su jūsų, tai yra jums matomais skaičiais vietų, tačiau kad ir būtų užtikrinti po reabilitaciniai būriai prie kiekvieno reabilitacijos centro, tai yra žmogus, kuris pilnai išklausė paminėtą priklausomų nuo psichoaktyviųjų medžiagų asmenų reabilitacijos programą, jis negrįžtų į tą būrį, iš kurio jis atėjo į reabilitacijos centrą, bet tęstų po reabilitacinėme būryje iki galimo lygtinio paleidimo ar iki bausmės atlikimo pabaigos. Durute, būčiau dėkinga už kitos skaidrės rodymą ir taip pat perduodžiu jau žodį jums, Durute.
apie teikiamas paslaugas. Ačiū, Renata. Apie priklausomybių centrus Renata pasakė, aš keletą žodžių plačiau apie kitas sentencijas matomas skaidrėse. Pagaitinė terapija. Kaip jau žinia, laisvės atėmimo vietų įstaigos keletą metų buvo tik tai tęsiamas ir laisvėje pradėtas pakaitinis gydimas metadonu. 2001 metais patobulinome savo vidaus teisės aktus ir nuo praeitų metų birželio mėnesio laisvės atėmimo vietų įstaigose jau ne tik tai tęsiamas, ne tik užtikrinamas tęstinumas, bet ir yra inicijuojamas, tai yra pradedamas gydimas, jeigu tai atitinka diagnozes, atitinka medicininės indikacijas. Taigi 2001 metais įvairiais laikotarpiais pakaitinė terapija laisvės atėmimo įstaigose gavo 108 asmenys. Konkrečiai metų pabaigoje, gruodžio 31, tokie buvo 55 asmenys. 2022 metais stebim šio gydimo didėjimo tendencijas. Per pirmąjį ketvirtį jau yra inicijuota, tai yra pradėtas gydimas 11 asmenų. Jeigu pernai per pusmetį turėjom 6, tai šiemet per pirmą ketvirtį turim 11 pradėtų. Iš tikrųjų, žmonės kreipiasi ir gydytojai patvirtinę diagnozę šifruot 11, pakaitinę terapiją skiria. Taip pat, aišku, testinumas atėjusiems iš laisvės nenutrūksta ir tęsiama toliau. Konkrečiai šiuo metu, vakar dienos duomenimis, pakaitinę terapiją laisvės atėmimo vietų įstaigose gavo 63 asmenys. Toliau 2021 metais parengėm naują teisės aktą, tai yra naloksono rinkinių išdavimą paleidžiamiems asmenims į laisvę, tiems asmenims, kurie turi priklausomybę opioidams ir įkalinimo metu arba nereiškia noro atsisakyti šio vartojimo ir toliau jį vartojo arba yra rizika. Ir siekiant išvengti perdozavimo greitų laikų, trumpų periodų po paleidimo, jiems yra sudaryta galimybė tokį rinkinį gauti. Šis teisės aktas galioja nuo spalio pirmos dienos. Pasitvirtinom jį anksčiau, tačiau turėjom dar parengiamai laikotarpį, kai reikėjo ir informacinę medžiagą parengti specialistus. Kaip čia paskirti funkciją specialistams, kurie dirbtų su žmonėmis ir aiškintų, padėtų susivokti tuose dalykuose. Rinkiniai yra parengti ir galimybė yra sudaryta. Tai gydytojas nustatęs F11 diagnozės šifrą, suteikia visą informaciją žmogui, kad kada jisai turėtų priminti apie savo išėjimą, kreiptis, jeigu jis tokį norą pareiškia, ir yra galimybė gauti tą rinkinį. Tai turbūt pagal šitą skaidrį tiek būtų sakinių ir turiu Renata žodis vėl pačiai. Dėkuoju, Birutė, tęsiant mūsų pristatymą. Toliau turbūt šioje skaidrėje matote tam tikrus jau paminėtus mūsų aspektus, kokiais principais organizuojama yra pagalba tiems, ypač motyvuotiems klientams, tai pirmiausia paslaugų prieinamumas, psichologinė ir kita reikalinga pagalba, taip pat galima paminėti ir socialinių paslaugų be abejo organizuojamą paketą ir gydyti ir galimybę gydytis nuo priklausomybės ligų. Turite būčiau dėkinga už kitą skaidruolę. Pagalbos etapai gali būti paminėti tokie kaip pirminis priklausomybių konsultanto vertinimas apie konkretaus asmens situacija, jo motivacija, gydymosi galimybės, gydytojo konsultacija, ypač esant įtariamai gretutiniai patologijai, gydymo plano sudarimas, esant reikalui detoksikacijos, sakykime, procesas, abstinencijos gydymas, laisvės atėmimų vietų ligoninėje. Reabilitacija bendruomenėje, tai yra reabilitacijos centre ir saugios aplinkos bei testinės pagalbos užtikrinimas po reabilitacijos, tame tarpe ir galvojant, kaip padėti asmenį, kuris, pavyzdžiui, pradėjo reabilitacijos paslaugas
būdamas laisvės atėmimo vietų įstaigoje, toliau tęsti tą gydymosi galimybę jau laisvėje veikiančiuose reabilitacijos bendruomenėse. Apie tam tikrus iššūkius taip pat buvome užsiminę šio pranešimo eigoje, tai tiesiog rezumuojant galima paminėti, tai turbūt kaip ir ne viena institucija susiduria, tai mes susiduriam su specialistų, kvalifikuotų specialistų stoka ir patalpų reabilitacijos centro plėtojimams ir po reabilitacinio būrios plėtojimams trūkumų. Matome tokias galimybes, kad specialistų stoka galėtų, kaip sakoma, specialistų kompensuoti, tai yra finansavimo užtikrinimo galimybė, ypač darbo užmokesčiai konkurencingam ir darbo krūvio reguliavimas. O dėl patalpų, tai esame ir nusimatę strateginėse gairėse, tai nuteistųjų diferencijavimą bei patalpų irgi perskirstimą pagal atitinkamas veiklas. Iš tikrųjų, pereinant prie tolesnės dalies, tikrai galima irgi pasidžiaugti, kad šioje dalyje nemažai yra priemonių susijusių ne tik tai su mūsų kaip kalėjimų departamento veikla, bet labai svarbu ir mūsų veiklos aspektai sietini su bendradarbiavimu. Tai yra įtraukimu ir socialiniu partneriu. Apie juos truputėlį vėliau, na, o dabar pradėsiu nuo pirmoje išvalgoje pateiktos nuteistųjų laisvės atėmimo bausme resocializacijos reformos Lietuvoje koncepcijos. Būtent jinai buvo patvirtinta praėjusiu metu mūsų direktoriaus įsakymu ir toje koncepcijoje įtvirtintas viena iš pagrindinių nuostatų, kad gydymą turi gauti visi norintys gydytis. Ir iš tikrųjų koncepcijos nuostatom įtvirtinti esame pasirengę ir nuoseklų priemonių planą, kuriame taip pat yra numatyti etapais, kokias priemonės kalėjimų departamentas yra nusimatęs įgyvendinti, tame tarpe ir pritraukiant kvalifikuotus specialistus. Tai yra įdarbinant priklausomybės ligų konsultantus, apmokant mūsų dirbančius specialistus, kaip teikti kvalifikuotą pagalbą. Kaip ir buvo užsiminta, labai svarbus bendradarbiavimas su socialiniais partneriais, tai šiemet mes numatome tai bendradarbiavimą su Respublikiniu priklausomybės ligų centru, tiek mokymosi aspektais, rengiant, kaip ir buvo paminėta, priklausomybės ligų konsultantus, tiek plečiant paslaugų įvairovę mūsų klientams. Ir be abejo, bendradarbiavimas su nevyriausybinėmis organizacijomis išorėje veikiančiomis reabilitacinėmis bendruomenės. Džiaugiuosi, kad šiame posėdyje dalyvauja mūsų partneris narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamentas, su kuriuo esame pasirašę bendradarbiavimo sutartį ir būtent įgyvendinama bendra veikla susijusia su šios dienos posėdyje aptariama tema. Tai yra organizuojamas tyrimas, būtent pasitelkiant pačių klientų, pačių nuteistųjų patirtį, kuria remiantis apibendrinus gautus tyrimo rezultatus, bus kuriamos atsako priemonės pritaikytinos būtent laisvės atėmimo vietų įstaigoms. Tai viskas vyksta procese ir manytina, kad artimiausiu metu šiais ar jau kitais metais galėsime kartu su socialiniu partneriu pasidalinti laukiamais tyrimo rezultatais. Taip pat norėtųsi paminėti apie vieną irgi reikšmingų veiklų, tai yra kalėjimų departamento prie Lietuvos Respublikos Teisingumo ministerijos strateginės veiklos gairių iki 2030 metų parengimą.
Ir būtent šiuose strateginėse gairėse, be kita ko, šiai temai skiriama labai daug dėmesio, kaip užtikrinti tą tolesnę kvalifikuotą pagalbą. Ir, kaip ir paminėta, kitų socialinių partnerių bei užsienio šalių gerosios praktikos pasitelkimas, manytina, praturtins mūsų, kaip sakom, organizuojamų paslaugų įvairovę ir kokybę. Kadangi pristatėme esminius matymus, tai norėtųsi tuos matymus konkretizuoti šiais metais siekiamais mūsų planais. Tai mūsų planuose be abejo yra stiprinimas reabilitacijos centrų veiklos laisvės atėmimo vietose, pritraukiant kvalifikuotus specialistus, suburiant specialistų komandas, kurias sudarytų priklausomybių konsultantai, psichologai, socialiniai darbuotojai, kontaktiniai pareigūnai, užimtumo specialistai. Atkūrimas reabilitacijos centro, kaip ir minėta, Alitaus pataisos namuose, detoksikacijos paslaugų organizavimas laisvės atėmimo vietų ligoninėje, kaip toks na, pirminis etapas, svarbus tolesniam reabilitacijos procesui. Tai šiuo metu jau pradėti procesai, džiaugiamės pirmaisiais rezultatais. Šiemet siekiame ir jau pradėjome kartu su socialiniais partneriais organizuoti mokymus priklausomybių konsultantams. Kaip tik šiuo metu rengiami 29 konsultantai dirbantis laisvės atėmimo vietose. Siekiamybė yra ne mažiau kaip 50 tokių specialistų šiemet paruošti. Tikime, kad jų tikrai bus žymiai daugiau. Be abejo, stiprinimas su nevyriausybinėmis organizacijomis, kurių tikrai yra reikšmingas indėlis įsitraukiant į priklausomų asmenų gydymosi procesą ir taip pat motyvuotus nuteistuosius, baigusius sėkmingai reabilitacijos programą įtraukti į savipagalbos grupių procesą. Yra pagalba vienim kitiems. Tai pristačius tokius esminius planus būtų tokios mūsų pagrindinės kalinių departamento įžvalgos. Dėkojame. Jeigu pirmininkė leistų, dar truputuką norėčiau papildyti Renatą. Jo, iš tiesų, ką mes dar galime ko pasidžiaugti, kad iš tiesų mūsų komandoje startavo du ekspertai, tai visiems puikiai žinomas Robertas Badaras, daktaras, kuris gydo būtent asmenis nuo priklausomybių, ir taip pat Mindaugas Karpuška, kuris lygiai taip pat turi pakankamą praktiką šitoje srityje. Tai startavus šitiems dviems ekspertams, iš tiesų turim tvirtą pamatą, manau, ir galim toliau dėlioti savo veiklas, apie ką mes kalbėjom pristatymę. Iš principo taip pat yra stipriai pažengusi į priekį reabilitacijos centras Pravieniškių antrajame sektoriuje. Apie ką mes kalbam, kad iš principo reabilitacija be po reabilitacinės saugios erdvės yra praktiškai neįmanoma, ypatingai mūsų įstaigose, kur vyrauja vis tik tai dar bendrabučio tipo patalpos ir kada gyvenama yra bendruomenėse. Tai siekiant užtikrinti tą saugią aplinką po reabilitacijos programų visų pravedimo ir kad žmogus grįžtų į saugią aplinką ir galėtų, neturėtų, tai yra tų rizikų vėlgi atkristi, tai Pravieniškės antrajame sektoriuje yra būtent pritaikytos patalpos, bet būtent testinumui šitų visų dalykų. Ir ką ir minėjo kolegė, tai mūsų tikslas šiemet taip pat atnaujinti, reanimuoti, sakykime, Alytuje, kad vėlgi iš naujo galėtų savotiškai pasileisti, startuoti, ar ne, ir tai būtų penkta įstaiga, kurioje mes turėtume tokį veikiantį reabilitacijos centrą. O perspektyvą, jeigu taip kalbėtų, iš tiesų matytume gal tokį labiau modelį, kad tai būtų gal koncentruota labiau gal vienoje netgi vietoje, kad tai nebūtų blaškymosi po įstaigas, po kelis būrius tame dalyvavime, o, sakykime, orientuojantis tą detoksikavimo modelį, kurį mes jau pradėjom ir pirmą klientą šiemet jau startavom,
Tai orientacija ir būtų detoksikacija, žmogus eina į reabilitaciją ir tada į tą saugią aplinką vadinamą. Tai galėtų būti vienoje iš įstaigoje, sakykime, bent toks branduolys, pagrindinė masė tokių žmonių, kurie galėtų sėkmingai gydytis. Tai va dar toks gal trumpas papildymas, jeigu. Ačiū. Ačiū labai už pristatymą. Tikrai. Nu, daug minčių kyla, gal tiesiog susakysiu pradžioje ir pakviesiu kitus taip pat Seimo narius padiskutuoti, bet žinau, kad dar turime ir, kiek suprantu, sveikatos apsaugos ministerijos pristatymą, tai dėl to labai nesiplėsiu. Tai pagal pateiktus skaičius matom, kad dabar situacija yra tokia, kad apie 10 procentų žmonių esančių kalinimo įstaigose yra atsiprašau, ne 10 žmonių, bet 10 procentų tų, kuriems nustatyta priklausomybė, jau yra diagnozuota, apie 10 procentų jų patenka į kažkokias gydymo paslaugas vienas ar kitas. Ne, atsiprašau, ten man atrodo buvo tik tai, jūs nurodėte 76, tai ten išskirtinai reabilitacinio pobūdžio paslaugas gauna. Tai gal dar dalis gauna pakaitinį gydymą ir kitokį gydymą, tai būtų gal truputį daugiau. Bet šiaip matom, na, kad situacija yra tokia sunkoka, kada tik tai labai 1/10 viso to skaičiaus gali gauti kažkokias paslaugas, likusieji negauna ir aišku, kad jų nusikalstama veika yra labai susijusi su ta liga. Tai tikrai turim kur tobulėti. Man šiek tiek pritrūko turbūt apie tas naujasias paslaugas, nes nemažai proveržio buvo padaryta, tai yra tiek naloksono paslauga įsteigta, tiek jau pagaliau tą savo gėdą europinę ištaisėme ir gali žmonės pradėti ir gydymą metadonu, nes buvom prieš paskutinę ES valstybę daugybę metų. Tai tikrai yra dideli žingsniai, viena vertus vienu klausimu labai pavėluoti, kitų gal ir neblogi, sakykime, naloksono tą atvejį. Bet pritrūko tiesiog informacijos, kaip kiek personalo apmokyta, kokia medžiaga parengta, kiek išduota rinkinių, kaip žmonės vertina, kaip reaguoja. Na, tiesiog tokio, kadangi tai naujas dalykas, labai norisi, kad monitoringas būtų, kaip sekasi, kaip visa tai vyksta, ką galbūt galima tobulinti. Dabar kiek, sakykime, ta parengta praktika atitinka kitų Europos valstybių, kitų kalėjimuose esančių programų, na, tvarkas ir konsultacijas. Kiek trunka konsultacija? Na, daug tokių klausimų kyla, tai čia iš tikrųjų, kadangi kviesimės jūs dar ir ateityti, dar turėsit progos detaliau pristatyti, bet to tokio monitoringo ryškesnio norėtųsi, nes tai, na, nepaprastai svarbu ir turim galvoje perdozimų prevenciją, tai yra, na, gerasis pavyzdys. Taip pat, ko pasigendu, tai tokio aiškesnio mokymų plano, nes, kaip suprantu, mokymai yra numatyti, tai gal galėtumėte tada atsiųsti komisijos nariams, ar galbūt susitartume kitą posėdį pristatyti, tiesiog ar esate susiplanavę šių metų, kokį mėnesį, kokius mokymus, kiek žmonių žadate apmokyti, kokios tos temos tų mokymų va šito plano norėtųsi. Tai čia sakau, galima ir tiesiog jį persiųsti Seimo nariams ir po to aptartume kitame posėdėje. Na ir tokia, tarsi apie plėtrą kalbame, bet ir vėl tų skaičių pritrūko. Kokia plėtra numatyta, kiek vietų numatyta, kiek per metus, kiek per galbūt ateinančius metus, per pusmetį. Čia jau, kai kalbate apie reabilitaciją ir tas kitas paslaugas. Ir taip pat paklausim sveikatos ministerijos, buvo skaičiai dėl plano, kiek paruošti konsultantų žadate. Paskutiniais duomenimis, bet aš jau gali būti, kad nebeturiu naujausios informacijos, tai narkotikų klausimais dar priklausomybių konsultantai nebuvo mokomi ir neturėjo kompetencijos konsultuoti. Tai ar dabar jau turi jie tą kompetenciją, ar yra tas mokymų paketas ir kokia ta kokybė dabar yra šių parengimo būtent. Tai čia daugiau turbūt sveikatos apsaugos ministerija. Tai tokie trumpi klausimai. Aš dar noriu prieš atsakant, paprašyti sveikatos apsaugos ministerijos, jūs, jeigu matot, kad temos su jūsų pristatymu persikerta, tai sakykit, tada mes duosim jums dabar iškart pristatyti, neįsim į diskusiją. Kas yra nuo sveikatos ministerijos, Ugnė Širvinskaitė?
Taip, tai aš galiu tiesiog sureaguoti dėl priklausomybės konsultantų, nes tai nesusiję su mūsų pristatymo tema, tai priklausomybės konsultantų aprašas yra planuojama atnaujinti šiais metais. Dabar vykdomi mokymai yra pagal senus aprašus, kuriuose apmokama tik tai dėl žalingo alkoholio vartojimo. Taip, tai čia yra svarbu, tada gal kalėjimų departamentas galėtų pakonsultuoti. Čia tada pagal skaičius apie 300 žmonių buvo. Tai žymiai mažesnė dalis nei narkotikų problemą patiriantis. Tai čia vat reiktų, kaip čia yra matoma, tas papildomai apmokamų konsultantų skaičius ir tos tematikos, kurioms jie yra parengti konsultuoti arba geba, na, turėtų gebėti tą daryti išėję mokymus. Tai gerai, tai tada prašom atsakykit, kalėjimų departamentas. Tai žiūrėkit, jeigu dabar dėl tų pavedimų, ar ne, aš kaip suprantu, kaip mums sekasi tiek metadonas, tiek naloksonas, tiek mokymų planas ir plėtros planas, ar ne, tai gal tada sutarkim, iš tiesų tokių namų darbų gal tada išsinešam ir mes pateiksim jums artimiausių metų tada kiekvienam komisijos nariui savo tą situaciją. O dabar dėl to paskutinio klausimo gal mūsų medikai tada gali pasakyti dėl sveikatos ministerijos keliamų dalykų. Birutė. Jeigu dėl mokymų, tai aš negaliu komentuoti programos, nes mokymai yra vykdomi pagal sutartį su Respublikiniu priklausomybės ligų centru. Tai aš nesu tikrai susipažinus pilnai su jų programa, kad galėčiau komentuoti, kad kalbama bus tik apie alkoholio žalą, nes derinant programą vis tik turbūt buvo ir akcentuojama, kad mums yra labai aktualu būtent psichotropinių medžiagų vartojimo priklausomybė. Tai dėl mokymo programos reikėtų mums irgi pasitikslinti. Aš trumpai galiu papildyti dar šitų klausimų. Mūsų kolegos Mindaugas Karpuška ir Robertas Badaras, ir jie esam kalbėję su jais, kad jie irgi rengs programą, būtent specialią mūsų darbuotojams atsižvelgiant į įkalinimo įstaigų specifiką. Nes mes manom, kad vis tiek tie priklausomybių konsultantų mokymai tai yra tik tai bazė ir jų tikrai nepakaks. Labai svarbu, kad mūsų specialistai gautų tą žinias ir tą informaciją, bet tai tik tai yra pradžia. Vėliau juos metodiškai ir intervizijas ves ir mokymus Mindaugas ir Robertas. Tai mūsų šių metų užduotis susikurti savo ir programą ir Ir nuolat. taip, ir kviesdami, ir galbūt mokymus pravesti ir kitus specialistus iš kitų, tik tiesiog savo planuojam pagal poreikį, pagal tai, ko iš tikrųjų labiausiai mums reikia ir įvertinant tą patirtį, ką mokydamiesi priklausomybių konsultantai įgijo organizuojamuose dabar kursuose, dabar mūsų grupėje jau yra darbuotojų. Departamento 29 žmonės, iš jų 4 iš reabilitacijos centrų šiuo metu yra. Tai va, aš jų ir asmeninės nuomonės patirties taip pat klausiu. Ir pats stengsiuosi užsiregistruoti ir praeiti tuos mokymo kursus, ne visai lietuviškai sakau, tam, kad irgi tikrai žinočiau ir galėčiau va, į tokius klausimus, kaip jūs dabar uždavėt, labai, labai konkrečiai atsakyti. Taip, gal toks papildymas būtų. Ačiū labai. Tai gal tada pasiplanuosim dar šį pavasarį dar vieną posėdį ir gal bus galima jau tada detaliau pristatyti, kokie tie mokymai suplanuoti, kokiomis ten temomis, kaip, nes dabar labai viskas atrodo abstraktu ir ne iki galo suprantama, nes čia tik trumpas komentaras, kad priklausomybių konsultantų tai yra patvirtinta programa, tai yra specialūs mokymai, kurie šiandien apima alkoholio klausimus, tai sakykime, dėl narkotikų klausimų turbūt dar tik bus ta programa ir kaip čia tada yra suplanuota, nes kaip suprantu, jūs savo atskirą programą kursit, bet juk ji, ne, ar čia kažkaip tada tvirtinsite ją kaip, na, nežinau, su sveikatos apsaugos ministerija, ar ji bus kažkaip oficialiai parengta, nu, čia tokie techniniai klausimai galbūt, bet specialistas priklausomybių konsultantų tai yra Jonas Varkalys, kuris kelia ranką. Jis labai daug žino šitais klausimais. Prašom, Jonai. Dėkuoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė, ir dėkuoju už pristatymą, pranešimą kalėjimų departamento. Nesu aš ekspertas, nei specialistas, per daug didelis priklausomybių ligų konsultantų, bet žinau, kad tai yra reikalinga ir tai yra efektyvu. Kada šiandien trūksta psichikos sveikatos specialistų ir kada negalim užtikrinti paslaugų prieinamumą, tai
priklausomybių konsultantų rengimas ir jų panaudojimas, jų pritaikymas, jų žinios yra labai svarbios kiekvienoje vietoje, tam tarp ir kalėjimų departamente. Mano klausimas truputėlį būtų kitas. Nuolatinės įkalinimo vietose jūs atliekate stebėsenas, kontrolės ir taip toliau ir turite matymą, kas ir kaip vyksta ir apskaitą savo matom, kiek ir kokių žmonių turite. Dabar ir tokia darbo bausmės atlikimo vieta pusiaukelės namai. Kaip sekasi darbuotis ten ir kokį jūs turite sistemą, ar turite iš viską nors toj vietoj ir kiek tų pusiaukelės namų, kur bausmių atlikimo vietos taip pat yra ir kur taip pat kyla, sakykime, grėsmė galbūt ar galimybė naudoti tas narkotinis medžiagas, alkoholį taip toliau. Kaip tai vyksta ir ar ten dirba priklausomybių konsultantai pusiaukelės namuose, vis tiek tai ir bausmės atlikimo vieta ir su probacijos tarnybom, kaip sekasi darbuotis ir kaip, kokių duomenų turite, kiek ir vienoje ir kitoje vietoje ir dar tų žmonių, kurie ir priklausomi nuo alkoholio ir narkotinių medžiagų ar kitų dalykų. Ačiū. Prašom atsakyti. Jei apsisprendžiam, kas atsakinės dabar į klausimą, tai gal kažkas pradėsim ir vieni kitus papildysim. Tai matyt, pirmiausia atsakant, turim susivoktas mūsų tie pusiaukelės namai. Tai yra vienas sėkmingiausių projektų, kur tikrai žmonės atlieka labai gerom sąlygom bausmę ir jie labai stipriai yra integruojami į visuomenę. Ir jie dirba, jie mokosi, jie patys save išlaiko. Ir esmė yra pusiaukelės namų tokia, kad žmonės ten turi ką prarasti. Bet koks jų pavartojimas, jiems, nu, tai reiškia nuosprendis, grįžimą atgal į kalinimo įstaigą. Todėl, man atrodo, yra tik tai pavieniai atvejai nuo 2016 metų fiksuotų atvejų, kai žmonės pavartojo. Tai, nu, tai šitoje vietoje kol kas, nu, mes problemų neturėjom ir, nu, čia viskas yra labai gerai. Ir be to tie žmonės gali tada laisviai, naudotis laisviai teikiamomis paslaugomis. Tai taip kaip yra šiandien. Ta vieta, matyt, vienintelis, ne vienintelis, bet galbūt vienas iš tų gerųjų projektų mūsų sistemai. Dėkui, Raimonda, aš tai galiu papildyti patarėją. Tai iš tiesų taip, šitas modelis tikrai nekelia mums, ačiū Dievui, šiandien bent problemų. Tai tikrai motyvuoti asmenys ten patenka ir kad tai būtų problematika, kad ir ten reikėtų dėl priklausomybių mums kažką spręsti. Na, šiandien dienai galim tikrai pasidžiaugti, kad šitoje vietoje mes problemos neturim. Atviroje kolonijoje. Yra bėdų taip, vat yra bėdų iš tiesų atvirosiose kolonijose, kur patenka visi asmenys nuteisti už tyčinius nusikaltimus, sakykime, iki 1 metų. Tai va ten yra, nes ten, ta prasme, ir nesižvelgianti prieš tai buvusius teistumus, ir ten iš tiesų patenka masė asmenų su priklausomybėmis, tiek alkoholio, tiek kitų psichiką veikiančių medžiagų ir praktiškai nėra beveik tų dienų, kad mums kažkas kažkur nebūtų užfiksuotas ar tai išgėręs, nes žmonės turi teisę išeiti į parduotuvę, išeiti pas gydytoją, ta prasme tas režimas toks nėra toks uždaras ir griežtas, tai va ten mes iššūkių tikrai turim, va su šita kategorija. Bet šitų klausimų irgi jau buvo kalbėta net ir su ministrė ir kalbam apie tai, kad mums labai svarbu stiprinti bendradarbiavimą su nevyriausybinėmis organizacijomis ir ypatingai teikiant pagalbą atvirų režimų bausmės atliekantiems asmenims, kad tiems žmonėms būtent pagalbą teiktų nevyriausybinės organizacijos, bet mums čia reikia susitvarkyti ir dar ir teisinę bazę. Tai. Ir gal trumpai rezumuojant, tai ir gerbiamo direktorius, ir gerbiamos patarėjos įžvalgas apie statistinę informaciją ir situaciją, kur šiuo metu yra pusiaukelės namai ir kiek asmenų juose yra. Ir apskritai kalbant taip apie pusiaukelės namuose esančius asmenys, jų motivacija yra tikrai, kaip ir buvo paminėta, skirtinga, nes pirmiausia, na, turi būti nustatyta pažanga asmens, motivacija, pastangos bausmės atlikimo metu tam, kad jis, na, turėtų galimybę patekti į pusiaukelės namus, tokiu būdu švelninant bausmės atlikimo sąlygas. Tam veikia dabar centralizuota kalėjimų departamente nuteistųjų perkelimo į pusiaukelės namus komisija. Ir šiai dienai turime 5 pataisos įstaigose pusiaukelės namus, tai yra Vilniuje, Marijampolėje, Alytuje, Pravieniškėse, Panevėžyje, taip numatomas ir kitose miestuose,
pusiaukelės namų plėtojimas. Iš 140 vietų yra užpildyta 110 šiai dienai. Dėkui. Aš dar norėčiau irgi dėl konsultantų pasitikslinti, nes labai daug klausimų iškilo. O sakykit, priklausomybės konsultantai, kurie dirba laisvės atėmimo vietose, ar tai yra iš laisvės ateinantis, nes darbuotojai esantis tose regionuose, tai yra tiesiog žmonės iš priklausomybių konsultantų sąrašų, kurie bendradarbiauja, ar tai yra darbuotojai, kurie tos kursus yra pabaigę? Ir ar yra monitoringas būtent, kiek, pavyzdžiui, konsultacijų yra suteikiama, nes, na, gydimas, kaip suprantu, skaičiai, kiek žmonių pradėjo ir baigė gydimą yra, jūs juos pateikėte, bet, na, tiesiog pačių konsultacijų, koks yra poreikis, kiek jų suteikiama, kiek jos laiko trunka, galbūt kokie pajėgumai yra kiekvienoje įkalinimo įstaigoje. Na, galbūt ten Alytuje suteikiama 300 per mėnesį, o Pravieniškėse 20, tai vat, ar yra šitas monitoringas? Taip, dėkui pirmininkė, tai vat, iš tiesų pasitarė savo rate, nebent mus papildytų nuotolį dalyvaujantį biurutę. Mes tokios informacijos ir tokios apskaitos dėja, bet šiandien neturim, tai reikėtų vėlgi tikslinti tiek dėl konsultantų statuso, tiek dėl tų pačių konsultacijų skaičiaus. Tikrai atsiprašom, bet vat šiuo metu nebent biurutė gali papildyti, ar Raimonda? Aš manau, nei biurutė niekas nepapildys, mes turim priimti realybę tokią, kokią turim, mes realiai šiais metais pradedam sistemiškai dirbti su šita problema. Pas mus kalėjimų departamente atsirado du specialistai, kurie būtent kūruos ir kurie padės susidėlioti algoritmus, kurie darys monitoringą, vertinimą ir kurie kiekvieną dieną žinos kokia, nu, vat, visą informaciją, kas vyksta mūsų reabilitacijos centruose. Tai tikrai mes šiandien negalim girtis jokiais nei skaičiais, nei kokybė, nes šiandien mes turim realiai gerai veikiantį centrą dieną Pravieniškėse. Bet čia irgi žmonės, atėjo nauja komanda, ten tikrai labai stiprus specialistai, visi dirbę šitoj srity. Tai vat. O nežinau, tikiuosi po pusmečio mes galėsim pasidalinti jau kažkokiais tikrai apčiuopiamesniais ir į kokybę orientuotais rezultatais. Šiandien mes turim, ką turim, bet sakau, labai tikim mūsų naujai atėjusiais komandos nariais, kad mums pavyks bent šiek tiek sustiprinti per šiuos metus šitą sritį. Tai tada labai svarbu turbūt pasidaryti tą planą. Tikiu, kad kitą kartą, kai pasikviesim, jau galėsite tada pristatyti ir kokie duomenys bus kaupiami ir kokios, žodžiu, ir kiekybiniai, ir kokybiniai. Aš dar noriu atkreipti dėmesį grįžtant prie Naloksono, kadangi tikrai labai norėsim sužinoti, kaip čia sekasi. Tai gal netgi tokį platesnį paprašysim padaryti pristatymą nuo tvarkos pačios pasitvirtintos klausimų, nes keletą kartų esu girdėjus keliose konferencijose minint, kad būtent Naloksonas siūlomas žmonėms, kurie nenustoja vartoti narkotikų įkalinimo įstaigose, tačiau pagal visus mokslo duomenis būtent atvirkščiai. Rizika yra didžiausia perdozuoti ir mirti būtent išėjus iš įkalinimo vietos nuo perdozavimo arba net pačioje įkalinimo įstaigoje. Tai yra tiems, kurie po pertraukos, po ilgesnės pertraukos, po reabilitacijos programų, tai yra po ilgų pertraukų išeina nevartojimo. Tai čia yra pagrindiniai mokslo duomenys, todėl to šita grupė yra pagrindinė. Kaip tik tie, kurie toliau vartoja, yra mažiau centrinė grupė. Tai čia į tą labai reikia atkreipdėmėsi, nes matau akcentuojama lyg atvirkščiai, kad siūloma tiems, kurie vartoja, tačiau ne tiems, kurie vartojama yra nutraukę ir turi dėl to didesnę riziką perdozuoti. Ir dar tada... Gal o mes neturim priklausomybės ligų centro atstovų prisijungusių? Turim pirmininkę, direktorius yra prisijungęs. Tai gal, direktoriu, jūs galite trumpai pakomentuoti, kokie yra jūsų bendradarbiavimo vaisiai, ką esate nusimatę dėl mokymų ir darbų ateinantiems metams? Tai, kas liečia bendradarbiavimą su kalėjimų departamento. Taip, mes tokių konkrečių kol kas planų neturime dėl mokymų. Tai laukiam, kokie bus pasiūlymai iš kalėjimo departamento ir tuomet galėsim organizuoti tos darbus. Kas liečia priklausomybių konsultantus, tai vyksta Europos Sąjungos remiamas projektas ir priklausomybės konsultantai yra mokomi. Tai trumpai tiek.
Tai ar aš teisingai suprantu, kad nei naloksono būtent konsultavimo neteikėte mokymų kol kas kalėjimų departamentui, nei metadono skyrimo ir gydymo mokymų kol kas irgi dar nebuvo ir šitos paslaugos yra teikiamos be jokių mokymų ir jokio pasirengimo? Jo, kol kas nebuvo tokių mokymų. Gal kalėjimų departamentas gali, atsiprašau, kad įsiterpsiu, dėl, pavyzdžiui, dėl metadono, iš tikrųjų mes tvarką rengdamiesi konsultavome su priklausomybių lygų centrų specialistais ir kadangi gydymą tai skiria gydytojai psichiatrai, tai jie savo darbę tai kaip eilinį, kaip savo funkcijas išmano ir skiria, tai kai kyla kažkokiu neiškumu, tai konsultuojasi su išoriniais specialistais. Taip kad specialių mokymų gydytojams psichiatrams mes tikrai nesam numatę. Tai aš ir nesakau, kad jie būtini, nes gydytojas psichiatras, tai jisai atlieka rezidentūrą pas mus, jis tikrai mato tos pacientus ir skiria vaistus. Tai bet klausimas buvo apie mokymus, tai aš ir apie mokymus daugiau ir atsakiau. Gerai, tai aš dar paklausiu, o tai kaip tuomet yra su perdozavimų prevencija? Jūs minėjote, kad net ir brošiūrą rengiate, tai jūs kažkokią rengiate atskirą brošiūrą, naudojate ne tą pačią, kurią visoje Lietuvoje naudoja žemos lenkščio kabinetai, būtent parengta priklausomybės lygų centro. Ir kaip tada, kas apmokė jūsų būtent darbuotojus, kurie teikia šitas konsultacijas dėl perdozavimo prevencijos jau žmonėms? Ar jie tiesiog patys pasiskaitė kažką? Vėlgi tas konsultacijas teikia būtent gydytojai psichiatrai ir psichikos priklausomybių slaugos specialistai. Tai jie tą, kaip ir pagal savo medicinos normą, privalo išmanyti ir žino, o tą informacinį lankstuką, tai pasiremdami jau esančiais, iš tikrųjų padarėm ir įdedam į tą vadinamą naloksono rinkinį, kurį eina ampulės, švirkštai, tas atmintinė ir atmintinė vėlgi su adresais, kur galėtų kreiptis ir tiek tai, kad specifinio kažko tikrai nebuvo rengto, buvo pasinaudota tuo, kas yra. Aha, nu, labai keista iš tikrųjų, nes priklausomybės lygų centras apmokė gydytojus, psichiatrus tiek poliklinikose, tiek žemos lenkščio kabinetus, ta prasme, gydytojus apmokėm visoje Lietuvoje ir tokio įsivaizdavimo, kad gydytojai viską žino ir moka, na, nebuvo, nes vis dėlto tai yra specifinės žinios, kurias būtent kaip metodinis centras visų šitų priklausomybės klausimų, metodinio vadovavimo centras yra priklausomybės lygų centras ir jisai būtent gydytojams psichiatram visoje Lietuvoje teikia metodinę pagalbą. Tai yra keistas pasirinkimas, kada yra ir netgi savo atskirai rengiama medžiaga. Na, tiesiog gal rekomendacija tada atkreipti ateičiai, kad na, vis dėlto tikrai reikia konsultuoti su metodininkais ir šitą informaciją profesionaliai daryti kartu su visa Lietuva. Tai gal dar turi kiti Seimo nariai klausimų. Ačiū labai, daktarai Emilijai Subatai. Neturi. Gerai, tai ačiū tuomet visiems dalyvavusiems. Manau, kad atsiūsime iš komisijos vis dėlto užklausas ateinantiems posėdžiams, ką vat šiandien aptarėme, kokių duomenų pritrūko ir tikėkime, kad greitai pasimatysim pavasarį kitose posėdžiuose ir galėsim aptarti daugiau klausimų. Ačiū jums visiems labai labai.